Dešimtuką atidaro nepagaunamasis Rokas Giedraitis. Kai įsibėgėja šis vyras, varžovams lieka gaudyti vėją laukuose. Laipteliu aukščiau reikalus Kėdainiuose tvarko Vasilija Misičius ir Aaronas Vaitas. Pastarasis savame amplua. Šeimininkai prarado 9 kamuolį, čia jau Aarono Vaito sprogstamoji jėga ir skrydis virš Nevėžio komandos krepšio tuoj pat. Į tai reaguoja Ramūnas Cvirka. 8 vietoje ilgą kelią įveikęs nestabdo Donatas Tarolis. Nei varžovai, nei jų pražangos. Donatui liko nepastebėti. Rankos buvo lėtesnės nei varžovo. O Tarolis geras, Tarolis geras, vienas pats iki galo ir galo kamuolį iš viršaus. Antrą kartą jis pats ir užgreitina Lietkabelio komandos ataką, įvertinęs teisingai situaciją. Du gražus ir... 7 dešimtuko laiptelėje ir vėl matome eiklųjį žirgelį Roką Giedraitį. Už nugaros liko Delininkaitis, vėliau Šulskis, o tada Vinis į Neptūno krepšį. Rokas Giedraitis, jo dėjimas iš viršaus. Praktiškai per visą aikštę persiveręs Rokas Giedraitis būtent tokia aukšto nata užbaigė antrąjį rungtynių kėlinį, kiek pralinksmindamas vietinius ir galius. 6 vieta priklauso Šiaulių kultiniam duetui Sabeckiui ir Biručiui. Donatas ir vėl kabino kamuolį virš lanko, Laurynas ir vėl žino, ką su juo daryti. Šiuose rungtynėse 22 pergalė Laurynas Birutis. Su Donatu Sabeckiu žaidžia įprastą derinį, matome pakartojimą, užmetamas kamuolys. Kovo epizodų viduryje varžovams per galvas lipa Edgaras Želionis. Utenos Juventus krepšininkai skėščia rankomis, kol rimtais reikalais užsiminėja Neptūno bokštas. Pradas buvo pirmoje pozicija, ilgą laiką. Edgaras Želionis! Bomba! Prizininkų pakilos papėdėje liko pieno žvaigždžių legionierių duetas. Trevonas Hjūzas įteikė dovaną Večeslavui Bobrovui, o ją ukrainietis išsipakuoja sau būdingų stiliumi. Čia Hjūzo pakabintas kamuolys Bobrovui. Spūdingas dėjimas, visiškai subirėjusi Nevėžio gynybą. Trečia vieta. Laurynas Birutis toliau dėlioja alejupus. Kartais net viena ranka. Sabeckio parašiutas ir eilinis Biručio smūgis varžovams. Koks alėjupas, na, gražiausias bent jau mano galva šių rungtynių epizodas. Viena ranka, Laurynas Birutis. Antroje vietoje rikiuojasi Prienų Birštono Vytautas. Tomas Dimša tiksliai įvertina situaciją, o Kervinui Bristoliui beliko nesugadinti atakos. Tikrai nesugadino. Dimša užmeta kamuolį Kervinui Bristoliui ir pastarasis grūda tą kamuolį į krepšį. Kervinas Bristolis kaip gražiai užbaigė šią ataką ir galima pagirti Tomą Dimšą už puikų ir savalaikį pakabintą kamuolį ore. Tikrai nuostabi prieniškių ataka. Gražiausią epizodą kovo mėnesį organizavo Anthony Islandas ir Laronas Dendis. Utenos Juventus amerikiečių tandemas sukūrė tikrą šventę tribūnose po uraganiškos savo atakos. Kreimeris rizikinga, perdavimą bandė atlikti. Airlando perdavimas Laronui Dendi ir kraustus iš proto visą Utenos areną. Did you like my episode? Make sure you like it.